kitus, nu, tokius finansinius, nežinau, moralinius kanibalus, slušnys ir jo žmonelė, kurie dabar, kaip paaiškėjo, 5 įmonės susijusios, fondas labdaros, tada įmonė kažkokia tai su tuo fondu susijusi Estijoje. Tokia labai nešvari schemutė, 2 konservatoriai, 5 įmonės ir Seimo narys pagautas vežiojantis įmonės, kurią kaip, na, jisai neneigia, kad jisai jas steigė į mokomąją medžiagą gyvenimo įgūdžių programai, būtent lytiniam švietimui, kur jisai čia rėkavo, kad reikia pradėti, žinote, dar nuo iki mokyklinių klasių ir taip toliau. Nuslušnys dabar išsitieškė ant pilvo ir aš, vat, pavyzdžiui, ieškojau, kur Šimonytė pakomentuotų, sakytų, kad tai yra nevalyva, tai yra baisu, gana yra gana, kas nors pasakytų. Ne, niekas nepasakė, gana yra gana. Slušnys tebesitampo po Seimą. Jisai aiškina, kad čia jisai va, tiesiog jo paprašė, jisai nuvežė į mokyklą, jo žmonelė ten ateis už pinigus pamokys mokytojus iš tų pačių algų, kad jie susimokėtų ir išmoktų tuos jų gyvenimo įgūdžius, mokyti. Ir viskas, tyla. O kodėl tyla? Jūs gali pasakyti, Audriau, kodėl tyla šitaip apsikakojo šitas veikėjas? Na, tu suprask, ši partija apsikakojus yra kur kas dar baisesniuose dalykuose. Na, tai jie į viską reaguoja, na, tarsi visi, kas kalba apie juos, būtų na, priešai, į kuriuos nereikia reaguoti. Tai yra partijos strategija, tiesiog neatsakinėti į jokius kaltinimus, slėptis už ten įvairių šnekelių, ką jie padarė, nu, visi vis daug, pat šitam kontekste. Kubilių, kuris sako, kad lietuviai gyvena taip pat gerai kaip japonai. Bet išgirdai, vat, ką profesorius Merkys dabar papasakojo apie mokytojų atlyginimus. Ir greta ten buvęs ministras pirmininkas šiandieninis europarlamentaras daro tokius pareiškimus. Nu, tai sveiku protu tu negali paaiškinti tokio elgesio, bet kažkam tai limpa. Kažkas tai išgirsta, kad gyvena jis kaip japonas. Nu, jam geriau nuo to pasidaro. Pensininkai, pavyzdžiui, kurie jau dabar mokės 22% netrukus PVM-o. Įsivaizduoju, pensininkas gauna 500, pavyzdžiui, eurų. Čia gera pensija, neskaitosi. Ir 100 eurų nuo to viso penktadalis dabar nueina PVM-ui. Nu, dabar eurukų daugiau nueis. Nu ir gerai. Tai žvilgti laki lenkus, supranti, kurie maisto produktą mažina PVM-us. Nulinis ten. Yra plamai, jeigu taip jau žvilgtelsi, tai lenkai ginkluojasi kaip pasiutę. Ir jiems kažkaip tai neprireikia to PVM-inio 1% dėti ginkluoti. Gal vagia mažiau? Ne, jie tiesiog labai protingai daro. Jie pasiskaičiuoja, kiek jiems ko reikia ir kiek tas kainos. O neuždeda ten tokį hipotetinį 1% PVM-ui, kai visiškai neaišku, kiek tas duos grinaisiais pinigais ir ką už tai bus galima įsigyti. Profesoriau, jau dabar jūs šiandien man parašė tokį, nu, ta prasme, daugiau šauktukų negu raidžių buvo dėl tų kanibalių, dėl dar vienas įvykis, kuris, kaip jūs sakot, sukrėtė baisingai ir Panevėžys visas ūžė. Kas atsitiko, jūs galit pasakyti, kas yra nutikę? Pirmiausia, mes šiek tiek turim prisiminti istoriją. Čia yra 12 metų senumo istorija, sakykime, keistų kampų, jinai šiek tiek netiesiog ir mane liečia. Aš esu šiaulietis ir tos tada moksleivės, kurios savo neklasiokės, bet mokykliokė, nužudė, supjaustė į gabalus, dalį kūno laikė šaldytuvė, o dalį išmėtė ten miesto pakraščiuose dykrose. Ir aš esu baigęs tą pačią mokyklą, Stasio Šalkauskio, ten sovietiniais laikais 7 vidurinę. Tai aš kažkaip labai siekiau tą įvykį, tą visą bylą. Kur ten pedagoginės problemos, edukacinės ir socializacijos, tai čia gal yra atskira tema. Bet dabar mes tada grįžkim prie epicentro klausimo.
Tai pirmiausia, reikėtų pasakyti, kad jokių būdų tas, kas yra civilizuoti žmonės, nėra už kažkokį bausmių griežtinimą. Toj modernioj paradigmoj yra taip, kad nesiskaito čia kerštas ir taip toliau, bet tos bausmės, jos turi būti adekvačios. Jos turi būti žmonėms suprantamos ir turi būti teisingumo pojūtis. Kada visuomeninė nuomonė, va ta opinija, jinai yra svarbi, nes, pavyzdžiui, jeigu yra stipri opinija, tai dažnai žmonės ir nedaro, pavyzdžiui, kodėl žmonės, sakykime, tų seksualinių nusikaltimų, vat, protingi žmonės vengia daryti dėl to, kad, nu, čia net teismo nereiks, tave pasmergs giminės artimieji tavo paties ten, reiškia, tai ir tas atitiktis, aš kaip sociologas galiu pasakyti, atitiktis, sakykime, tarp jurisprudencijos, teisės, tas sankcijos griežtumo ir taip, kaip žmonės suvokia tą nusikaltimo sunkumą. Teisė su moralė niekada nesutam. Moralė yra pirminė, fundamentalesnė moralė jau buvo urviniai santvarkoj. Kaip sakoma, teisė yra moralės minimumas. Bet jeigu teisė šitaip su moralė viešąją išsiskiria, tai tos visuomenės ir tos valstybės sulaukia didžiulės bėdos, reiškia. Ir čia neadekvatu yra. Ir dabar, kai mes prisimenam, kad dabar, pavyzdžiui... Dabar, profesoriu, vis dėlto norėčiau prieš moralą, kad jūs pasakytumėt, jūs man sakėte, kad Panevėžyje jūs šitą istoriją apie sugrįžimą išgirdote iš žmonių. Užė žmonės, kurie šiaip politiką nesidomė, be galo politiški yra, visas Panevėžys, pavyzdžiui, nu, užė. Išsigandė, nesuvokė, kas čia įvyko, protų nesuvokiama. Ir aš galiu paaiškinti, kodėl, pavyzdžiui, va tas mūsų visų taip dėmesio nusipelnęs Bartaševičius, jisai apskritai ant naro nebuvo prigulęs, nei pusėjai paros, tarkim, reiškia. Nu, ačiū Dievui, humanišką teisinę sistemą turim. Šitas Jurbarko herojas, kuris ten da, mergaitė taip sudaužė baisiai, nu, suprantu, jis nepilnametis irgi, bet man atrodo, irgi nebuvo nei pusdienį tam. Ant naro prigulės. Dabar, ta, aišku, čia negalima lyginti, bet ta pati Kručinskienė, kur buvo ten supurtę vaiką, tai, nu, tai mes ten su žvakė nestovėjom, nežinom, bet viešoji informacija nutekėjo, kad jos ten, atsiprašom, nusišlapinti iš tos areštinės neišleisdavo moters, kad ten gulėjo, vandens negavo, va, naglis tą dalyką. Tai suprantat, arba ta pati, sveiki, arba ta pati reiškia Bružaitė, nu, nėra simpatijos, nužudė savo ten, man atrodo, ten kokių 4-6 metų pametinukus tos sūnus, bet pavyzdžiui, nu, mes iš gyvenimo patirties, sakykime, nu, suvokiam, kad ten ta užguita kaimo moterėlė, mušama ten skriaudžiama vyro, be pajamų, be kultūrinio kapitalo, be, ten įgalėjo, va dabar tas pagimdė. Profesor, galiu paprašyti grįžti prie įvykio ir kaip žmonės reaguoja, kaip Panevėžys reaguoja? Tai vat viską mes pažįstam per lyginį. Tai kodėl tada Bružaitė tada ir Bružaitė išleiskim? Reiškia, vat tas netolygumas, neadekvatumas, kada reiškia labai smarkiai vat ta tokia švituoklė, kad kaip sakoma, kaip ten rusai sako, saviem viskas svetimiem įstatymas. Tai vat tos keistenybės gazina žmonės, varo į nevilti ir nuvilia. Aš manau, kad tam tikrą prasme konservatoriai dabar daro valdančioji dauguma labai pražutingą veiksmą savo. Ir čia buvo prieš tai klausimas, kodėl, sakykime, konservatoriai gali daryti, ką nori. Dėl to, kad praktiškai jie yra po savim paguldę didžiasias medijas sistemės. Lietuvoje įvykęs yra didžiųjų medijų suprastų. Profesoriau, aš vis dėlto noriu gražinti jūs nuo moralo apie faktus. Kaip jūs man pasakėte, kad miestas ūžia, kodėl jisai ūžia? Ko aš yra bijoma? Aš paaiškinu, kodėl jisai ūžia. Dėl to, kad didžiuliai masai žmonių tas atrodo klaikiai neteisingas sprendimas paimti, išleisti. Ir kas mane priblošė, kodėl aš jums ten tokį, sakykime, emocionalų laišką parašiau. Galbūt tada tikrai visus sunkius nusikaltelius, jeigu matom, kad jie daro pažangą, mes paimkim juos ir išleiskim. Bet kas mane išmušė sutrikdė, visiškai, kuri ten kokiai valandai, tai kai aš paskaičiau policijos policijos departamento išaiškinimą, kad dabar ta nukentėjusios motina, amžinatilsi tos nelaimingos aukos, kad jinai dabar, jeigu jai reikia, jeigu parašys motyvuotą prašymą, jinai gaus svarstys klausimą ar skirti apsaugą,
ar organizuoti nemokamą plastinę operaciją, tapatybės pakeitimą, perkelimą gyventi į kitą valstybę slaptai. Tai čia panašiai kaip Garliavos mergaitė. Nu tai tada aš nežinau. Žmogžudėm žada tokias paslaugas už mūsų pinigus. Tai va tas mane, va čia buvo priežastis, sakykim, ne pačiam, tai aš manau, kad per anksti išėjo, nu ką žinau, nu, gal čia perdėtai humaniška sistema yra, sakykim, bet tada, kodėl jinai yra ne visiem? Vat man kas įstrigo, kad aplankė, žinau, Šiaulių vyskupas Eugenijus Bartulis buvo, man tai patrodo toks, nu, humanistinis veiksmas, ta Bružienė, Bružaitė, visų užmiršta, reiškia, dabar kažkaip, aš manau, kad tokie dalykai Lietuvoje atsitiktinai nevyksta. Dėl to, kad nuteisė, kam tai įdomus, tu marginalas nuteistas, tu ten sėdėk. Pažiūrėkim, kas kalėjimų departamente daros ten. Visokie živ, tuberkuliozės, ten prievartavimai, ten tų prižiūrėtojų piknaudžiavimai. Tai čia yra didžiulė teisinė kloaka, antihumanistinė kloaka Lietuvos teisingumo sistemų. Ir staiga kažkokie tai stebuklingi mechanizmai, jie yra latentiniai, mes jų nežinom. Čia panašiai kaip živ latentinė fazė. Žmogus jau kitus iškritinėja, bet dar pats požymių nejaučia. Ačiū labai. Žinokit, aš suprantu, profesoriau, kad emocijų yra daug, aš labai norėčiau, kad... Kažkas liftų jas pakelia į viršų ir išleidžia. Aš tokių sąžiningumo teisinės sistemos netikiu. Aš noriu paklausti, kaip reaguoja, gal net nežinoja apie tą nusikaltimą, iš tikrųjų, tai buvo kraupu. Aš atsimenu. Taip. Ir dabar... Ir kaip jaustis tėvam, jeigu pavyzdžiui šitom dviem panom jos jaunos išėjo, jos jaunos padarė nusikaltimą, joms dar po 30 nėra, jos pasikeitė pavardės, jos grįžo į grubiai tariant į nusikaltimo vietą, netoli nusikaltimą Šiauliuose, jie panevežė, nu tai čia pat, ne? Ir dabar dar yra dar vienas šiurpus toksai momentas, kad yra paskelbtas vaikų liudijimas, mergaitės, kad neva viena iš jų dabar apsigyvenusių su partnere, kurios tas vaikas ir yra ir ten vyksta smurtas. Ir pavyzdžiui, ir niekas negali paaiškinti, kur yra, kas yra vaiko teisės, kreipiasi kažkodėl tai visuomenę, praneškit, pasakykit kažką. Tai labai tokia keista situacija. Ir jeigu dar plus bus paslauga, kad už mūsų pinigus plastinė operacija, perkelimas, išlaikymas kokio nors kitoje šalyje, tai čia jau darosi labai keista. Žiūrėk, aš čia galėčiau tik profesoriui antrinti. Aš tame matau vieną problemą, jog yra labai netolygiai elgiamasi su įvairiais žmonėmis. Ne, nu ir natūralu, kad praeina kažkiek tai laiko. Galbūt reikia pagalvoti apie tai, kad žmogus neturi viso gyvenimo praleisti kalėjime. Bet tam reikia ruošti ir visuomenę, ir tam reikia iš tikrųjų įsitikinti, kad tos merginos, kurios nužudė ten savo draugę, kad jos nepadarys pakartotinai šitokio nusikaltimo, nes man nepanašu, kad čia sveiko proto žmonių darbas. Tai va, aš dėl to ir tavęs norėjau klausti. Dabar ar buvo atlikta kažkokia tai psichiatrinė ekspertizė? Sprendė, ar iš tikrųjų buvo priimtas pagrįstas sprendimas, jog jos ten grįžė į visuomenę, nesugalvos dar kažko tai, ne kaip tu sakai, kanibalės ar ne, nužudyti panašių būdų. Aš nemanau, kad jom tenai, sėdint kalėjime, buvo priskirtas psichoterapeutas ir jų asmenybė patobulėjo. Bet kaip, ar gali, mano klausimas yra paprastas, ar gali patobulėti asmenybė žmogaus, nu aš dabar, tarkim, psichopatinė, jau atsitraukim nuo šito, ne? Tokius nusikaltimus, tokia... Jos nesigailėjo, jos neatsiprašinėjo, jos įvairiai ten, jos visaip demonstravo savo paniką aukai. Jos nepasakė, kur yra atskiros kūno dalis. Iki šiol tėvai nežino. Ne? Ir Greta mums sako, kad o nuo šitokių būklių galima pasveikti? Nu, žiūrėk, jos yra gydomos? Aš to pasakysiu kaip žmogus. Aš skaičiau, kad psichopatija yra negydoma. Šiek tiek besidominti iš tiesų reikalais. Yra keli požymiai žmogaus elgesyje, kurie rodo, ar
tai yra asmenybė galinti gyventi sociume ar ne. Vienas iš tokių požymių yra gebėjimas dalintis. Tas prasidėjo nuo gebėjimo dalintis maistu, kai vienas ten akmens amžiaus žmogus galėdavo duoti kitam žmogui kaulą. Kitas atjauta. Trečias dalykas ten pagalba kažkokios tai nelaimės ir krizės metu. Ant šitų dalykų statosi visa visuomenė kaip po tokia. Tai jeigu pas tas merginas tokio elementarios atjautos nėra, ir mes nematėm ir to teismo metu, ir jos nesuprato, ką jos padarė. Ne, jos puikiai suprato ir jos tiesiog nesigailėjo. Jos ten, nežinau, supranti, ar jos tikrai suprato, ką jos padarė. Tai jos sėdo, vadinasi, psichiatrinė ekspertizė pasakė, kad jos atsakingos už savo veiksmus. Tai matai, būti atsakingu už savo veiksmus ir būti pavojingu ar nepavojingu toliau yra skirtingi dalykai. Jo žinojo, ką jūs darė. Palauk, tai visa tai yra tiesa, bet galbūt... Ne, mano klausimas yra, ar tokios būklės yra apskritai pakeičiamos, išgydomos. Žinoma, kad ne. Yra atskiri atvejai. Ar galima sakyti, kad saugu dabar žmonių, kurie padarė tokius nusikaltimus? Jo labiau, kad eina kalbos apie smurtą. Žiūrėk, aš vienreikšmiškai negaliu atsakyti, nes aš nežinau, kas su jom dirbo. Bendrai žinoma nesaugu. Žinoma nesaugu, bet atsakant konkrečiai dėl jų, tai čia turėtų kalbėti psichiatras, tas pats kalėjimo psichiatras ir psichologai, kurie matė, kas su jiems darosi, kurie dėjo savo parašus. Pavyzdžiui, aš irgi skaitau tokią knygą apie būtent psichopatus, o tos žudikus tokius, šaltus, besigėrinčius savo. Tai ten yra aiškinama, kad tie žmonės yra labai strategiški, jie moka suvaidinti pasitaisimą, jie moka suvaidinti, tik tai jie būna gana aukštai, labai aukšto Žinoma. Intelekto. Ir jie gali visą tą suklastoti, tą savo sveikimą pasiekti. Jie didžiąją dalim atrodo absoliučiai normalus. Ta psichiatra ir sako. Taip, su šito aš tikrai sutinku. Ir tada tu, ten tokas kalėjimo departamentas, kalėjimas tarpininkavo teismui ir teismas gavęs tą tarpininkavimą. Niekas neprašė jokių psichiatrų išvadų. Bet kas įdomiausia. Ligos niekas nenustatė. Aš čia net sunkiai galėčiau išvelgti kažkokią, tai supranti, korupciją ar dar kažką. Kokiam velniui reikėjo šitokį sprendimą daryti, aiškiai neparuošus nei visuomenės, nei neparuošus tų merginų, kurios dabar, žinai, pakliuvo į gyvenimą vėl. Man nesuprantamas pats motyvas, kodėl jas išleido iš kalėjimo tokiu drastišku žingsniu.